pasakysiu, kad buvo tikrai labai svarbios rungtynės, nes vis tik dar skaičiuojasi, kad po dviejų ratų taurės rungtynė finaliniame etape reikia užimti kuo aukštesnę vietą. Tai šios dienos pergalė mums užtikrino po dviejų ratų jau nepajudinamą pirmą vietą, su kuo tikrai noriu pasveikinti savo vyrus, kurie skaitau sužaidė geras rungtynės ir labai geroje atmosferoje. Smagu, kad susirinko tiek sirgalių, aistringai mūsų palaikė, tai buvo tikrai didžiulė pagalba ir labai svarbu, kad mūsų tie tokie, sakykime, X faktoriai, tiek Ulanovas, Vienė, kurie įėjo, tikrai atnešė mums labai daug naudos ir stipriai prisidėjo prie pergalės. Klausimą treneriui. Jis čia rungtynių dalį žaidinėjo kamuolį Žiriniauskas, ar prieš rungtynės yra akcentavot ir planavot, ar žaisit daugiau aukštesnių žaidėjų? Taip, buvo numatyta, kad jisai užims pagrindinių žaidėjo vietą ir aš galvoju, šiandien buvo labai geros jo rungtynės, išskyrus tas paskutinės atakas, kur mes paleidom tą 20 taškų skirtumą ir leidom priešininkui sumažinti iki 14. Paskutinė ataka, kad galėjo žaidėjai padaryti, bet mačiau, kad buvo nepatenkintas, nes jie tiesiog suvarė ir baigė slaidą. Na, žinot, čia yra truputį kitaip negu Eurolyga, kur galbūt labai bus reikalingas tas skirtumas ir tikrai neakcentavau, kad žaidėjai ar pultų, ar iki galo pastinė ataka, tikrai nebuvo tai mano tikslas, pirmavom ir laimėjom užtikrintai ir šiuo atveju tikrai nebuvo labai svarbu pastinė ataka užbaigti. Truputį kitaip buvo su Alba, kur atakavom, norėjom ir įmetėm, nes tai gali būti skirtumas taškų reikalingas, o čia svarbu buvo ta pergalė, kurią pasiekėm ir tai buvo gerai.